Tai ką, sveiki žiūrovai, iš tikrųjų dar kartą, dar ir kita rubrika, čia Evgenijus, aš Šiaurbietis ir iš tikrųjų šita tema, iš tikrųjų tokia, man asmeniškai yra be galo svarbi, nes tai prisidėjo stipriai labai prie mano augimo, prie mano tokio šuolio, tokio, žinai, kreiviai į viršų labai stipriai, nes aš manau, kad be to... Tu uždarysi kalėdų bėgą. Nebūtų nieko išėję, nu, tas mes būtų, bet ne taip greitai aš progresuočiau, iš tikrųjų. Tai mentorius, realiai, kokia reikšmė yra to mentorio, tai... Evgenijau, aš tikrųjų norėčiau tas paklausti iš tos pusės, kada pas tave kažkoks atėjo mentorius į gyvenimą, kada prasidėjo tas toks, žinai, kad kažkas, iš kažko pradėjai semtis žinių? Nu, manau, aš vėl toks nemoku trumpai atsakyti, žinai, kad ten, žinai, 16 metų vasario 3 dieną, 12 valandą aš sutikau jį, ar ten ją, žinai, šitai būtų labai visiems, aišku, būtų fainė, vat kaip, bet iš tikrųjų yra taip. Mentoriai, kas yra, mes va čia buvo rubrika ir apie tos įsitikinimus, kas tėvai, bet to pačiu tėvaigi mentoriai yra. Jeigu rodo, kaip gyventi. Mentorius yra ta žmogus, kuris praėjo kelią, kuriuo tu eisi. Tai ten būna tas nesamoningai, pasamoningai, nejučia. Ir tu turbūt klausi apie tai, kad tai yra samoningas jau mano apsisprendimas, mokintis iš kažkokio tai žmogaus, klausyti jo. Dažniausia mentorius sako tai, kas tau nepatinka, tai, kas tau nesuprantama, kažkokį briedą, kažkokias nesąmonės. Ir kaip jis manęs nesupranta, kaip man sunku ir taip toliau. Ne? Taip. Žinai, ir tu ginčiuisi, jis sako, tau nesiginčio. Žinai, ir tu kaip tu neteisus, bet paskui būna teisus. Tai sakykime, aš taip sąmoningai tokį įgūdį turėjau, turbūt gal nuo kokių 20, gal kokių 5 metų. Ir tie mentoriai būdavo, tai yra vyresni žmonės, tarkim, tai buvo, pavyzdžiui, kaip aš buvau jaunas 20 metų, tai buvo tėvo draugai, kurie buvo man pavyzdys, verslos ar dar kažkur, mano tėvas nebuvo tiek pasiekęs, jie buvo daug pasiekę ir aš žiūrėdavau įsižiojęs, aš klausydavau viską, ką jie sako, sutikdavau su viskom, kas sako. Tai buvo toks... Nežinau, iš kur tas įgūdis, nes tuo metu nebuvo to verslo knygų, nieko, tai jau buvo, aš prisimenu šitus. Toliau, jeigu kažkas tai įmonė, kaip Filip Morisi dirbau, ne, arba ten senukose, nu tik 3 dienas, aišku, bet ten buvo vadovas ir aš kažkokį tokį įgūdį turėjau, kad jeigu jis ateina vyresnis, tai aš turiu nusižiojęs klausyti. Ne tai, kad, ai, čia žinau, čia jis man, nu žinai, kai kiti ateina. Pas mane būna, kad mokymus ateina, sumoka pinigus ir ginčiasi. Ar tu ko tu ginčiasi, aš gitavo pusėj. Mentorius, draugai, mentorius yra jūsų pusėj, mokytojas yra jūsų pusėj. Nu, tas be abejo, kuris jau čia kita tema, kas tas mokytojas, koks jis turi būti, ne apie tą standartinį mokytoją, nepykit, yra gal ir gerų, bet aš nesu sutikęs gyvenime. Tai jisai jūsų pusėj, jeigu ten aš stoviu ant scenos ir kažkam bandau kažkai papasakot, ašgi jo pusė, aš nenoriu parodyti, kad jis durnas. Mes dabar jūsų pusėje, mes sakom, pažiūrėkit, kaip mes mastom, pažiūrėkit, kaip galima mąstyti, kaip galima pasiekti rezultatus. Mes nesakom, kad jūs nevykėlį įsitikinimai pas jūs blogie, pas mus fainė, mes jūsų pusėje. Ir todėl va, tas jau buvo, bet jeigu taip jau sakyti, kad aš radau, tai turbūt, žinok, pirmas tai buvo toks mystinis, kai atsirado YouTube'as, jis ten 8-9 metais. Ir aš dar prisimenu, kad tą kompą nelabai turėdavo, tokį nupirkęs buvo 10 colių, ir koks ten 9 colių toks Samsung'as, kažkas baltas, ir aš radau savo ošo. Yra toks ošo, žinai? Taip. Su barzdas, su tokiu, žinai. Ir sakykime, kiti galvo mentorius, tai būtinai žankutės, būtinai gyvi sutikimai. Ne, mentorius tai, ko tu klausai, ko tu tiki ir ko vertybės ir visa tai tinka tau. Tu, jis tau sako, tu viskas šventai. Tai man buvo turbūt keista, aš dabar va, tik taip pagalvoju, kad turbūt ošo pirmas, kur aš galvoju, ką, dvasingumas, reinkarnacija, praeitį gyvenimai, kažkas. O kodėl aš nežinojau, pragyvenau ten, žinai, beveik 30 metų ir aš nežinojau niekada apie tai. Nu, aš žinau, kad yra bažnyčia, bet bažnyčia man buvo pastatas. Man nebuvo religija, man buvo pastatas. Nes aš nuėjau ten žmonės kažką, aš net, ką, kur tas dvasingumas, žinai. Ir man turbūt buvo, po to, aišku, prasidėjo, žinai. Tada, žinai, ten ir knygos įdomi, žinai, ir visokie jau prasidėjo YouTube'as, atsirado, žinai, įvairių, ir ten jų, aišku, dešimtis, žinai, nu, visi ir populiariausiai tie, kuris daugiau, kuris mažiau, nes mano psichotipui ne visi tinka, ten tokie kaip Bodo Šeferis, arba, pavyzdžiui, Brent Tracy, arba Grant Cardone, tai, pavyzdžiui, mano psichotipui netinka, žinai, jie tokie babkės, ten tar, aš šiek tikslų, žinai, aš labai, ne. Man jau tada geriau koks Robinsonas, žinai, geriau, jau man geriau, jis toks biški crazy, žinai. Jisai, bet aišku, jis daugiau motivatorius, atie sisteminė, tai man vėl netinka, nes aš motivatorių nemėgstu, žinai. Ir nors jisai, nu, ten asmenybė kažkokio kosmosą, žinai, bet ir todėl aš daugiau rasdavau tokių, man tai aš labai džiaugiuosi, kad dabar atidinėja milijardieriai, multimilijonieriai, realų žmonės, kurie pasako šeimą, kaip jie gyvena, va jų vaikai, va jo žmonos, kaip jie kūrė, daro. Mano vienas tokių didžiausių mokytojų yra Aleksas Jinovskis, toks rusas, kuris irgi turi online mokyklą, online mokinu ir sako, aš va tokias vertybės mokinu ir aš ieškau nišo savo verslui. Ir aš šventai tikėjau jo, mano daug mokinių pasimokinusi, mano kai kurie mokiniai net padarė
pagal jo franšizę Lietuvoje atsidarė verslus ir jis rado nišą sushi. Sushi, kaip, nu, kaip Sushi Express. Ja? Jie rado sushi ir sako, nu, žiūrėkite dabar, kaip aš padarysiu. Per du metus jie išaugo nuo 13 sushi iki 150. Sako, po 5 metų bus pas mane 2000. 100 milijonų kapitalizaciją padarė dabar ir sako, aš milijardą einu po 5 metų. Žiūrėkite. Ir jis viską įrašinėja. Tu supranta, draugai, kokie mokytojai yra? Ir dabar jūs kusytis, kad aš nerandu. Nu, apie ką mes šnekam? Ar tu nori tikrai pokyčių? Ar tik pasiteisinimo, žinai? Ir va tokie žmonės yra, ten Oskaras Hartmanas, ne? Tas pas Grand Cardonas, nu, tam tikrų, aš matai, moku mokintis. Aš moku paimti. Nes man amerikietiškas stilius, davai ten, babkės, man nelabai tinkama, žinai? Nėra... Detalės gali kažkas. Jo, detalės iš šimų įdomu, man labai įdomu, žinai, ten Oskaras Hartmanas labai fainas, 3-5 metai, toje miliardierius buvo, žinai, realia istorija, 3-5 metų, žinai, jisai vokietis iš Kazachstano pats iš pabėgėlių, gyveno visi pabėgėlis, visi trys vaikai, tėvai, nustovykloje palapinėse, bačkoje maudėsi, realiai, kalbos nežinojo, žinai, 3-5 metų. Trys vaikai, žinai, ir aš žiūriu būtinai, mano kas svarbu, šeima, vaikai, koks žmogus, asmenybė, vertybės, man nepatinka Wall Street'o vilkai visokie, taip toliau, tai aš nesuprantu, kokias vertybės propaguoja, kodėl jį taip išaukština. Išvogė, pavogė pa žmonės 100 milijonų, sėdėjo kalėjime, ten niuchino, ten gėrė, taip toliau, ir tipo jis autoritėtas. Tai kad jis pripažino klaidas, okei, bet aš nenoriu, kad mano ne vaikai, ne mano aplinka mokintųsi iš to, nes tave tai formuoja, kitiem fainai, krikštatėvis, Scarface'as. Kas čia per autoritetą? Jie nesupranta, kad savo suformuoja va tą vidui ir tada tu pradedi gyventi, va tą įsitikinimą tave veikia ir tu atsirandi šiknoji tarp tokių baisių žmonių ir tu galvoji, kas su mani vyksta. Nes tai yra, aš irgi mėgau tos Sopranos, aš visų žiūrėjau, aš iš Kauno, supranti, kaip jį buvo. Tai man ten Sopranos praleisti kosmosas ten, žinai, vau, kol man skudėjo palauka, tai ašgi formuoju save, tai kokiu. Kad čia doras žmogus, geras, šeimos, ten gimė įlūžės, išduoda narko. Nu, ten visas blogis pasaulio, kas gali būti sukišta į tokius serialus arba tokius filmus. A mūsų jaunimų tai propaguoja. Nu, realiai. Čia yra vau, čia yra absurdas. Kodėl nepasakoja Billy Hayes'o? Kodėl, nu, žinai, nu, yra jau ten pagal Zuckerbergą, taip toliau, nu, žinai, yra tokių filmų. Nu, tai, bet ne tie. Nu, va, tai va toks platus atsakymas. Jo, iš tikrųjų, aš su tavim sutinku. Šiaip realiai, hebra. O šitas video jis irgi yra iš tam tikros tokios pusės, kodėl aš norėjau šitą temą paliesti ir parodyti, kad iš tikrųjų realiai dabar čia vyksta realiai tam tikra mentorystė, nes taip. Aš iš tikrųjų, aš kaip ir Jevgenijų jau ilgai stebiu ir aš norėjau kažkaip tokio gilesnio kontakto iš tikrųjų ir aš ateinu video padaryti, aš suteikiu vertės tiek Jevgenijui, Jevgenijus man kažkokios vertės suteikia ir taip ir vyksta mentorystė. Man sako, tai kur man to mentorius iško? Kur pinigų gal? Nu, kur pinigų jūs realiai turit? Okei, matot, bet jūs suteikit vertės, pasidomėkit apie tą patį mentorių, gal jam kažko reikia, galbūt jūs galite 100% visada reikia. Ta prasme, jūs pasigilinkit, tai ne, šitas nesutiks, aš jam parašysiu, nu tai tikrai nesutiks, tai ras tu būdą kažkokį, jeigu būtų taip paprasta, realiai visi galėtų ir visi čia darytų ir visi po mentorių turėtų. Žinai, iš tos pusės, nu man... Nu jo, nu sakyk, nuplausiu mašiną ar ten, įsirbliuosiu ofisą, atnešiu valgyti, užsakysiu pizzą. Nu kas nesutiks, draugai, taigi sutiks. Aišku, nu nebus taip, kad lengva, jūs čia pabandėt, nesutiko ir jūs tokie išdidus, nu ir gerai. Kam reikia užduoti klausimą? Jums, ar ten tarkim tam mentoriui, ar tam žmogui, bet faktas, kad visi žmonės nori padėti. Yra labai smagu padėti. Tiesiog, kai tau ten, žinai... Aš noriu, kad tu man atvažiuotum namo ar čia mane pamokintum, aš iš lovos gal atsikelsiu, gal ne, yra tokių, žinai. Nu, sorry, taip, visiškai teisingai, taip. Nes manau, kai tu kažko labai nori ir kai tu tikrai degi tuo, tu visokių būdų ieškai, pavyzdžiui, nu, tarkim, žmogus, kuris labai verslą nori pastatyti, nu, jisai dažniausiai po pirmą kartą, jeigu su feilins, jisai nepasiduos, jis ieškos kitų. 100%. Jisai jam, ten, nežinau, pavyzdžiui, prarado vieną tiekėją, jis tuoj suras dar 5, žinai, jisai ten šaibą neturi iš kur paimti, jisai žino, kur pasiskolins, greit tenais painvestuos, gražins ir ten skolai dar išeisi pliusą, tai aš visur ieškos, aš kaip ir minėjau, kaip vanduo, turi būti lankstus visame gyvenime ir tasme ieškoti tų. Bet o kas tau yra nesvarbu, nu ir aš labai atsakau, žinai, kas tau yra svarbu, tu visada rasi, kas tau yra nesvarbu, bet atseit suteiksi kažkai iliuzinu, tai... Ir... Kaip sako, žiūrėk, kad žmogus daro, ne ką išneka. Nes žmonės, žinai, aš noriu to, ką darai, nieko, namie žaidžiu žaidimus. Nu, nori tokį vakarą, pas mamą gyvenu, žinai, ten 3-5, žinai, nu.
Nu, apie ką? Ne, nu, žinai, 21 amžyje sukurti iliuziją, kad aš darau ir ten jūs, wow, bet labai geras šitas, ne, ką sakai, bet vat, ką darai, nes nu, tavo rezultatai atspindi, žinai. Aš eliai, vat, savo įsikėliau tokį tikslą, nu, žinai, kaip pas mane, kaip nu, vertybė mano toks labai stiprus dalykas yra dėmesys, aš, žinai, aš noriu dėmesio, aš noriu sukurti, žinai, kažką vertę, noriu, kad gaučiu dėmesį tik už tai, kai sukuriu vertę, nes tarsi žmonėms yra gerai. Nu, ir aš tau pasakiau. Šiame to etape, žinai, aš noriu tai padaryti, kad po 60 metų, kai man bus ten 8 metų, žinai, kad aš jau atsistojęs, man visi plotų nežinotų, ką aš per 60 metų padariau, nes mano veiksmai, mano darbai, jie už mane kalbėtų, o ne dėl to, žinai, kad ai, aš daug kalbėjau, ne, fuck you, aš daug kalbėjau, aš daug dariau. Padarė įtaką pasaulyje. Jo, padariau įtaką. Surašęs tai tikslas. Jo, supranti, pas mane dar yra vat, labai įdomu su tikslais, aš nesu tas, žinai, žmonių, kažkada buvau, kad aš žinai, išsikeliu tikslą, aš 1000 eurų, žinai, per mėnesį. Pas mane, aš pamiršau šitą, tas neveikia, tu turi taip išgvildenti tikslus, kad realiai tu žinom, stebaiste, kaip tu iki tų nori nueiti, realiai, per, žinai, ten, per coachingo visokius pratimus. Tai yra svajonė, tikslas, strategija, planas, veiksmai, energija. Taip, nes... O prieš tai dar vertybės. Nu, nes tu veiki nuo vertybių, taip. Toliau tavo veiksmai atneša vienokį ar kitokį rezultatą, kuris priartina prie tikslo arba nepriartina. Taip. Tikslas, kad yra planas jame ir toliau yra dar kažkokia svajonė, nes tarkim, tu sakai, va šią metų, tai yra svajonė, bet yra tikslas 100 podcastų. Ir tu va taip yra darai, nu strategijos, jo, būtų labai gera strategija, jo, kitaip nes, ir nesidaro, nu, man... todėl ir pavyksta. Jo, nes nu kosmosas, aš kai išgirstu ten žmonės kokių tikslų, bet aš sakau, kaip tu tai gyvensi. Nu, nežinau, žinai, nu, turiu tikslą, nu, bet aš nėra su konkretė, da visi labai žmonės abstrakčiai kalba, žinai, ten bando labai tokiais kietai, žinai, pasirodė, bet, nu... Nu, tipo, madinga tikslus dabar statyti, aš irgi statau. Bet rimtai, va, čia mada, va, kokia už jo, žinai, ten yra drabužių kažkokia mada, ten maisto, dietų ir taip, o dabar atėjo tikslų. Išsikelti. Dabar visi mokinasi. Nu, tai, bet žinok, aš tą prieš 5 metus, aš sakiau, kad tai bus, kad visi mokinsis ir jūs nebus. Aš, nu, aš video rašinėjau, žinai, nu, aišku, mes ten tų video kai kur uždarom, nes ten nekokybiški, tamsų, žinai, tai mes taip atsirado naujų, tai palaikom ten kokį 700 video nemokamų, manau, kad tai tikrai Lietuvų užtenka. Ir, žinai, bet tikrai yra, mes viską išsaugom, aišku, ten jų, nežinau, kiek 5000 video rašyta, žinai, yra. Per nuo 14-13 metų, žinai, jo, kosmosas, žinai, aš gada rusiškai vesdavau 2 metus, žinai, jo, Rusijos rinko, aš turiu irgi filialus viską, bet kažkaip taip. Tai, ir aš prognozuoju, visada man labai patinka, žinai, kad sakau, aš jums sakau, kad, nu, aš sakiau, 20 metais tai bus, bet suvokiu prieš mėnesį, kad dabar, kur mes nepaskaiminu, ašgi ne vieną projektą turiu susijusiu su mokymais. Visi sako, jo, lavinu viską, atėjo tas laikas. Aš galvoju tik 20-ais. Sakiau, 20-ais metais pas mane yra net kodas. Tu nematęs nieko, pas mane yra Černys Family 2020. Matęs, bet... Kažkur matęs, ne, plakatai, vidukai. Visi sako, kas per kodas, aš niekam nesakiau. Nu, ten taip saviem, žinai, kas per pamokas. Sakau, tai yra kodas, kada visi pradės lavinti. Dabar tu gali gatvės sutikti ir paklausti, o tu žinai, kas yra konferencijos? Nu jo, o knygos. YouTube'os, taip, lavinu save, nu, jo, reikėtų, arba jo, nepasakys, prieš 5 sakytų, ką, pudrina smegė, arba nesako, aš nežinau, aš turiu aukštai. Dabar visi pradeda suprasti mokymosi tos asmeninės savyugdos svarbą. Taip. Ir vat, jau 19, dar tik įsibėgėjo, jau viskas, mes ką, su ko nebendraujam, žinai, apsne didžiulė, žinai, sistema, visi jo lavinu, būna, važiuoja, ką jūs, o pas jūs kaip, opa. Svizduoja, nereikia pasakot, kad yra svarbu, nes prieš 5 metus būdavo, kad žmogus prenumeruoja, aš tada siunčiu laiškus, labas, o tu žinai, kad viskai yra atsakymai, ten pažiūrėk video, aš įvedinėjau jį, paaiškinti jam, davęs, kad pasirodo yra sprendimai, žinios jo problemams spręsti. Dabar žmonės jau tą suvokia, dabar tik klausimas, nu, rasti teisingų mokytojų mentorių, nes, nu, yragi feikiniai visokie, išmokau, 3 knygas perskaičiau, padariau konferenciją 1 valandą, ir viskas. Nu. Tai ne jis ten gyvena taip, ne vertybės tokios, ne jis ką nors pasiekęs, panašykiai su švietimo sistema. Mokina gyventi žmonės, kurie gyvena ten, žinai, kokia Marytė ten, nežinau, atsiprašant, su šešiom katėm gyvena, vyro neturi, vaikų neturi, jinai vaikus mokina. Nu, tai jinai negali pertikti, tai neturi motiniško instinkto, jinai negali žmogus mokinti, jinai nemoka, jinai ne mama. Nu, supranti tokį niuansą, nu, čia nėra visi tie psichologiniai dalykai. Bet jo atėjo laikas. Tai kad sveikinu, žinau, kad tas piramidė, kur aš to piešiau, žinai, kad jinai va ta, tai jinai, žinai, prant, jau tą masę, jinai supranta. Aišku, taip. Yra žmonių, kurie žiauriai pažengia virš. Labai stipriai. Ir vėl tiem, kas žiauriai, nu, aš, pavyzdžiui, manau, kad pažengęs pakankamai, ir man vėl atrodo, kad tie žmonės nieko nesupranta. Tu irgi sakai, nu, blemba, yra Google'as, yra viskas. Prieš 5 metus buvo ten dar kitaip.
Po 10 metų visi žinos Google mokės, bet bus dar kažkas, kas aukščiau. Jo, tie, kur aukščiau, jie ten jau išėjo. Ir jeigu mes su tavim dabar sustosim ir neauksim, po 5 metų visi šitie, kas mūsų žiūri, jie aplenks mus. Na tai. Va, viskas. Kai ką, draugai, trečia rubrika baigėsi, iš tikrųjų patiko. Kaip visada, laiką, pasišėrinkit su draugais ir būtinai užtaginkit, nes nu, begalė čia informacijos yra, ypač su mentoryste. Nu, paprasti instrumentai, paprastas atrodo pokalbis, bet jeigu jūs pažiūrėsite iš 5-6 kartus, kad tai įeitų jūs, tai suformuos ir pakeis jūs. Nes, žinai, yra, Evgenijau, tas toks momentas, žinai, visi skaito knygas, ten saviugdos, bet vat kas realiai grįžta antrą, trečią kartą ir taip nuosekliai užsirašo kažkokį įrankį, pasiema, žinai, taiko, tai vat realiai nuo jūsų tik pačių priklauso, jūs tiesiog permesit, pažiūrėsit, ar realiai atsisuksit. Kaip filmą, ne, pažiūrė, pamiršai. Jo, tai realiai, jeigu pritaikysi tuos tam tikrus įrankius, žinias, tai tikrai jums bus į naudą. Tai ką, čia vėl buvo Evgenijus, Urvietis ir iki. Ačiū, iki.